Cerakote, kas tai yra ir ką reikia žinoti, viskas šiame video. Geriausia pirkti Cerakote yra iš oficialių puslapių, tiek yra UK, tiek yra .com ir yra skirtingos klasės. Žiauriai gerų daugybė spalvų. Būtent šitie dažai yra skysto pagrindo, tai reikalingas geras sumaišymas, priklausomai kokią klasę jūs naudojate. Man asmeniškai pati geriausia C klasė, todėl kad tai oro džiovinami, jokių orkaičių nereikia, tiesiog gerai išplaki, nupurški 5 dienos ir turi nerealią spalvą. Ir plus 1800 laipsnių temperatūrą atlaiko. Gali drąsiai dažyti netgi cilindrus ir duslintuvus ir visą kitą. Didžiausias pliusas – temperatūrom atspari, taipogi bet kokiom oro sąlygom atsparumas. Ir gali viską dažyti tiek nuo detalių, tiek variklių detalių ar kažkokių apdailos detalių. C klasė geriausia, kadangi nereikia orkaitės ir nereikia džiovyti su jokių karščių, tiesiog oro džiovinama 5 dienos ir turi nerealiai nudažytą detalę atsparę karščiui tiek oro sąlygom. Aišku, dauguma žmonių iškart pradės verkti pamatę kainą šių dažų. Tai puslitris dažų gali būti kažkur nuo 70 iki 100 svarų. Aišku, sąnaudos mažos, viską, ką nesunaudoji purkšdamas, supili atgal, jokių problemų, jokio miksavimo, nieko nėra. Čia tik C klasė. Yra kitos klasės, kur reikalauja ir orkaitės, ir tiek maišymo. Aišku, reikalingas setelis 100 meš prieš pilant jų su polarizatoriu tam, kad praskiest ir kad nebūtų didelių gabalų. Ką jau kalbėti apie spalvas, tai spalvų čia galima rasti tokių vaikelį, kad tu net neįsivaizduoji. Ir ne veltui šitie dažai kalba apie save. Na ir aišku, reikalingas 100% paruošimas detalės. Tai turėtų būti vidutinio šiurpumo smėliavimas. Ar tai chemikalinis apdorojimas ir smėliavimas. Reikalingas pilnas nuriebalinimas, apklijavimas ir tada jau galima dažyti. Jau po kelių valandų dažymo galima priliesti ir aišku džiūna natūraliai 5 dienas. Tai 5 dienas reikia palikti tam, kad normaliai išdžiūtų. Tai aišku, čia C klasės. Tom klasėm reikalingi miksavimai, taipogi reikalinga orkaitė ir kaitinimas. Tai jeigu nori nusidažyti brangiai ir gerai, Cerakote'as patvirtintas laiko ir kokybės ir 100% pats geriausias dažas. Tiek aukštos temperatūros, tiek oro sąlygų veikos. O tu nepamiršk palaikinti ir pasekti video, jeigu patiko tokio pobūdžio video, bus daugiau.